Aš esu Milda. Šiuo metu dirbu socialinio suflerio programoje. Tai yra programa bendruomenių stiprinimui. Pačia plačiaja prasme. Priešistorė tokia, kad kolega Žilvinas, jisai seniai jau dirba su žmonėm, su įvairiom grupėm ir ypatingai, kai pradėjo važinėti po mažesnės Lietuvos vietovės, pastebėjo, kad žmonės tikrai dažnai pastebi, kas yra negerai jų bendruomeniai, jų aplinkoj. Bet tarsi trūksta vienintelio dalyko – susiorganizuoti, paimti ir padaryti. Atrodo, tai yra labai nedaug, bet iš tikrųjų žmonės tiesiog dažnai neturi tam įgūdžių. Neturi to tokio žvilgsnio, kaip aš galiu paimti, inicijuoti, sukviesti žmonės, suburti, apgalvoti, kaip ką darom ir paimti ir padaryti. Tai šiandien vyksta komandos formavimas tam, kad žmonės galėtų pažinti vieni kitus labiau ir suprastų savo stiprybės ir įgytų pozityvę patirtį, kaip organizuotis įveikti iššūkį kartu. Atsiliepimai be abejo pozityvus, todėl kad mes ir siekiam, kad žmonės įgytų gerą patirtį buvimo kartu, tam ir yra moderatoriai. Bendruomenės buvo keletą kol kas, tai yra programos pradžia. Turėjom jaunimo grupių, turėjom vyresnio amžiaus žmonių, tiksliau įvairaus ir iš tikrųjų labai pasiteisina įvairaus amžiaus žmonių sąveika, todėl kad tai yra neįprasta aplinka, kur galima truputį kitaip šnekėtis. Mano pozityvumo moto yra senoji indėnų patarlė, jeigu nori eiti greitai, eik vienas, jeigu nori eiti toli, eik kartu.